Sterlė perškėtinių šeimos žuvis. Paplitimas. Plačiai paplitusi upėse ir jų baseinuose įtekančiose į Juodąją, Azovo ir Kaspijos jūras, taip pat plačiai paplitusios Šiaurės Dvinoje, Obėje, Jenisiejuje, Pesinoje, prasiskverbė į Ladogos ir Onegos ežerų baseinus. Matmenys ir išvaizda. Palyginus tai nedidelė erškėtinių šeimos rūšis. Suaugusios sterlės dažniausiai yra 40-60 cm ilgio, stambiausių individų iki 125 cm. Dažniausiai aptinkami pusės 2 kg, kartais 6-7 ar net iki 16 kg svorio. Sterlių kūnas verpstiškas, nugara rusva, pilvas šviesus. Nugarinėje eilėje 12-17, šoninėje 50-71, pilvinėje 10-19 kaulinių plokštelių, nugaros plokštelės aukštos ir smailios. Šnipas su 4 ūsais. Biologija. Patinai pirmą kartą neršia būdami 4-5 metų, patelė 7-8 metų. Neršia upių aukštupiuose gegužės mėnesį. Į akmeningą, žvyringą upės gruntą išneršia 440 tūkstančių ikrelių. Sterlės gyvena apie 30 metų. Sterlės Lietuvoje. Lietuvoje introdukuota labai reta žuvis. Pirmą kartą įveista Mykolo Girdvainio Nemune 1885 metais, tačiau nesiaklimatizavo ir yra galimai išnykusi. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.